Labadiena, sveikinamės rugsėjo 12-ąją ir kviečiame pasiklausyti svarbiausių naujienų. Šalies parlamentas vakar nusprendė, kad 2013 metai bus paskelbti mokslininkės Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio narės, švietimo reformos pradininkės, habilituotos mokslo daktarės Meilės Lukšienės metais. Mat kitame sukanka 100 metų, kai gimė ši nusipelniusi visuomenės veikėja. Nutarėme pabrėžiama, kad mokslininkės 100-osios gimimo metinės yra įtrauktos į UNESCO minimų datų sąrašą. Meilė Lukšienė, kurios vardu 2010-aisiais Edukologijos universitete atidaryta jos vardo auditorija, yra daugybė švietimo srities knygų autorė ir bendraautorė, mokytoja, dėstytoja atlikusi itin svarbų vaidmenį, vystant modernę švietimo sistemą. Vakar vakare galutinai paaiškėjo, kiek iš viso piliečių dalyvaus spalį vyksiančiuose Seimo rinkimuose. Savo kandidatų sąrašus pateikė 17 partijų ir viena 4 partijų koalicija. Maksimalų 141 kandidato skaičių turi 8 politinės partijos. Liberalų centro partija, Tautininkų sąjunga, Lietuvos socialdemokratų sąjunga ir Tautos vienybės sąjunga sudarytų rinkimų koaliciją už Lietuvą Lietuvoje. Joms per rinkimus reikės įveikti aukštesnį 7% rinkimų barjerą. Per 30 kandidatų registruoti kaip save išsikėlę. Daugiamandatėje apygardoje šiemet iškelta beveik 1800 kandidatų. Tai reiškia, kad šiais metais Seimo mandato sieks apie 2000 Lietuvos piliečių. Europos komisijos šią savaitę paskelbta ataskaita rodo, jog mūsų šalis viena iš 4 šalių, kur už aukštą į mokslą moka mažiau nei pusė studentų. Be Lietuvos mažesnioji studentų dalis už mokslą moka tik Kroatijoje, Slovenijoje ir Vokietijoje. Visi studentai už mokslą moka Belgijoje, Bulgarijoje, Čekijoje, Anglijoje, Islandijoje, Lichtensteine, Nyderlanduose, Lenkijoje, Portugalijoje, Slovakijoje ir Turkijoje. Su išlygomis už studijas nemoka studentai Austrijoje, Kipre, Danijoje, Suomijoje, Graikijoje ir Maltoje, Norvegijoje bei Švedijoje. Iš ataskaitos matyti, kad taip, kaip ir Lietuvoje, stipendijos nedaugeliui studentų mokamos didžiojoje dalyje Europos šalių. Naujienos iš sporto pasaulio. Vilniaus savivaldybė nutarė gaivinti nacionalinio stadiono statybas. Jau netrukus turėtų būti paskelbtas konkursas 2 futbolo aikštėms įrengti. Manoma, kad darbų vertė gali siekti daugiau kaip 5 milijonus litų. Sostinės savivaldybės administracija jau pradeda viešojo pirkimo procedūrą sporto aikštynų įrengti Ozo gatvėje, ten, kur stūksto nacionalinio stadiono griaučiai. 2 futbolo aikštės su nedidelėmis žiūrovų tribūnomis numatoma įrengti iš pinigų, kuriuos savivaldybė prieš tai planavo panaudoti stadiono Naujoje Vilniuje projektui. Jo kuriam laikui nutarta atsisakyti. Tiesa, pačių nacionalinio stadiono griaučių sostinės valdžia kol kas judinti neketina. Mate be ieškoma 10 milijonų litų reikalingų statinio konservavimo darbams. Vakar vėlai vakare Graikijos mieste Pirėjuje nacionalinė Lietuvos futbolo rinktinė patyrė pirmąjį pralaimėjimą. 2014 metų pasaulio futbolo čempionato Europos zonos G grupės atrankos turnyro rungtynėse su Graikijos komanda varžovams jie nusileido rezultatu 0-2. Pirmajame kėlinyje vyko dar lygus žaidimas, tačiau po antrojo kėlinio pradžioje pelnyto įvarčio graikai perėmė iniciatyvą. Trečias atrankos turnyro rungtynės Lietuvos rinktinės spalio 12-ąją svečiuose žais su Lichtensteino ekipa. Vyriausiasis rinktinės treneris Čiaba Lazlo teigia, jog rinktiniai būtina pergalė Lichtensteine ir bent taškas su kitu varžovu Bosnija ir Hercegovina. O Liuksemburge tęsiasi Challenger Tour serijos ATP Roller Open vyrų teniso turnyras, kuriame dalyvauja geriausi Lietuvos tenisininkai Ričardas Berankis ir Laurynas Grigelis. Vakar vakare Laurynas pirmajame rate 4-6-4-6 pralaimėjo 25 metų šveicarui Adrienui Boseliui. Nuo dvejetų varžybose kartu žaidė Lietuvos tenisininkai pirmo rato dvikovoje nusileido Liuksemburgo atstovams. Na ir sinoptikų teigimu, vakar Lietuvoje buvo šilčiausia rugsėjo diena 25 laipsnių šilumos. Nuo šiandien jau ne visoje šalyje taip šilta, vakare galima škvalas. Ir jau rytoj debesis aptrauks dangų, daug kur lis jau ilgai. Daugelyje šalies rajonų įdienojus tesieks 14 laipsnių, o rytuose gali trumpai siekti iki 20 laipsnių šilumos. Visų vandens telkinių temperatūra šiuo metu maždaug vienoda apie 14-16 laipsnių šilumos. Tiek šiandien, ačiū už dėmesį, kurio lauksime ir rytoj. Sudie.